Mes čia smagiai lietuviškai šnekučiuojame su Jungtinių Amerikos valstijų ambasadore Lietuvoje, Ann Dirse. Labas rytas, ambasadore. Labas rytas. Ir mums susikalbėti padės vertėja Julija. Labas rytas, Julija. Prasidėjo Lietuvoje Amerikos kultūros dienos, iš tiesų įspūdingas renginys, tiesiog kultūros pavasaris, kurį skelbia Amerikos ambasada Lietuvoje. Ambasadore, man atrodo, daugelis jūsų kolegų, kitų šalių ambasadorių Lietuvoje jums turėtų pavydėti. Man atrodo, kad Amerikos kultūrą netaip ir sunku propaguoti Lietuvoje, netaip sunku ją skelbti ir platinti, kadangi Lietuvoje ji mėgstama. Ir populiari, kaip jūs manote, ar vis dėlto yra dalykų, apie kuriuos dar reikia kalbėti Lietuvoje? I think I understood. First of all, thank you very much for giving me the opportunity to come this morning and talk a little bit about the spring of American culture that we lost just last week, that we launched just last week. I do think that Lithuanians understand and appreciate American culture very much, but culture is one of the ways that we build the best ties between people, and for that reason, we really want to put a focus on it, along with our other efforts to build relations with Lithuania in all areas. Visų pirma, norėčiau padėkoti, kad pakvietėte mane čia kalbėti apie Amerikos kultūros pavasarį, kuris buvo pradėtas praeitą savaitę ir renginiai vyko visą savaitę jau. Be abejo, could you repeat? We want to build strong ties with people, and culture is one of the best ways to do that. Mes norėtume iš tikrųjų užmegzti glaudžius santykius su žmonėmis, ir kultūra yra vienas iš aspektų. And yes, I do think Lithuanians understand and appreciate American culture. I've been pleasantly surprised by how well they do. Ir aš manau, kad Lietuva iš tikrųjų vertina amerikiečių kultūrą ir aš netgi buvau nustebusi, kaip gerai jie įvertina tai. And in fact, with the spring of American culture this year, we're trying something new. And if it works well, then we want to continue. Ir iš tiesų šiais metais Amerikos kultūros pavasario renginiuose mes kažką išbandome naujo ir jeigu mums pasiseks, mes tuomet tęsime tai. I mean, first of all, we decided to put a focus on American cultural events for about a month this spring. Visų pirma, mes nusprendėme sukoncentruoti renginius į vieną mėnesį šį pavasarį. We have cultural events throughout the year, one or two a month. But this month, for a full week, we've had a different cultural event highlighting a different art form every night. Aišku, kiekvienais metais mes turime renginių, kokiu vieną renginius kiekvieną mėnesį, tačiau dabar šį mėnesį mes turime daugiau renginių, ypatingai šią savaitę sukoncentruoti jie ir kiekvieną dieną vis išryškinama kažkokia tai pristatoma nauja meno forma. We had an American movie night, we had a literature night last night at a restaurant in town where some of our Fulbrighters who are studying here this year, working here this year, read poetry, their poetry. We are having a dance night on Friday night, swing dance night. So this week we've put an intensive focus on American culture. Taigi šią savaitę mes turėjome filmo vakarą, taip pat vakar buvo literatūros ir poezijos vakaras, kur studentų, kurie dalyvauja Fulbright programoje, jie skaitė poeziją, pristatė prozą kažkokią ir taip pat turėsime šį penktadienį šokio vakarą, tai bus svingo vakaras. But in addition to that, we reached out around the country in order to find Lithuanians who themselves were sponsoring events that highlight American culture. Bet taip pat mes susisiekėme su lietuviais visoje šalyje, kurie rėmė arba organizavo kažkokius renginius, kuriuose buvo pristatoma amerikiečių kultūra. And we decided to partner with them to support their events, to highlight their events by making them a part of the spring of American culture. Ir todėl nusprendėme su jais bendradarbiauti, paremti juos, kad jų renginiai taip pat taptų Amerikos kultūros pavasario dalimi. For example, in Šiauliai there was an evening presenting a very famous American playwright, Tennessee Williams, and in Panevėžys there's going to be a street dance festival. Pavyzdžiui, Šiauliuose buvo toksai dramos vakaras pristatantis Tennessee Williamso dramą, o Šiauliuose bus gatvės šokio festivalis. And I think that just correctly underscores what you said, that Lithuanians do appreciate and promote themselves American culture. And we would like to continue to partner with people who are doing exactly that.
Ir tai iš tiesų patvirtina tai, ką jūs sakėte, kad lietuviai tikrai vertina amerikiečių kultūrą ir mes noriai bendradarbiausime. So we invite Lithuanians who are doing such events to go to our website. We have a place where you can share your ideas on how the American Embassy can partner in order to put a focus on and highlight different aspects of American culture. Taigi lietuviai tie, kurie yra sudominti pristatyti kažkaip tai amerikiečių kultūrą ar pabrėžti savo renginiuose amerikiečių kultūrą, jie gali apsilankyti ambasados tinklalapyje, kur yra informacija, kaip galima užmėgsti partnerystę su ambasada. Ambasadorė, noriu jūsų taip pat paklausti, kaip amerikietės mūsų studijoje, o be ko jums Amerikos, na, neįsivaizduojama Amerikos kultūra. Kokie, be kokio rašytojo, be kokio galbūt režisieriaus, be kokio filmo, be kokios dainos, be kokio valgio. Like, Vasa, for you, like, what is the main thing in American culture that you don't imagine American culture without? Is it some kind of a writer, a director, a film, a song? Well, I have obviously my personal likes, and I can talk about that. But first, let me mention that the thing that's most striking about American culture is just how diverse it is. Aišku, aš turiu kažkokiu tai asmeniniu savo, tokiu, ką aš mėgstu pati, bet vienas pagrindinių dalykų, kuris kaip ir netgi šokiruoja amerikiečių kultūroje, yra jos įvairovė. Our popular culture is widely known in the world, and it is indeed very popular, but it's only the tip of the iceberg. Amerikiečių populiarioji kultūra iš tikrųjų yra labai populiari visame pasaulyje, tačiau ji yra aisbergo viršūnė, ledkalnio viršūnė. America is a nation of immigrants for the most part. Amerika yra imigrantų šalis. And every immigrant who came from anywhere in the world brought with them their cultural traditions, their artistic traditions. Ir visi imigrantai, visi ateiviai į Jungtinės Amerikos valstijas su savimi kartu atsivežė ir tradiciją, savo kultūrą. And so America is a place where we see aspects of cultures from all around the world, and then we see new genres that are born out of a mixture of those cultures. Taigi mes turime, Amerikos kultūra yra tokia, kuri yra atsineštinė iš visų pasaulio kampelių, bet taip pat Amerika yra ta vieta, kur gimsta nauji žanrai. Jazz comes to mind. It's a form of music that was born in the United States, but it very much drew on traditions that came from Africa, the Caribbean, increasingly today on traditions that come from Latin America. Iš karto galiu prisiminti džiazą, kuris ir gimė Jungtinės Amerikos valstijose, tačiau jam didelį įtaką turėjo afrikietišką kultūrą, Karibų salų kultūrą, taip pat dabar pastaruoju metu ir turi įtakos iš lotynų. Another aspect of American culture is our, in addition to the immigrant experience, is our frontier experience as our nation expanded. And one of the things that I've enjoyed most in my life is reading the literature of the pioneers in the United States. Ir be tos imigrantų ateivių visos kultūros, taip pat galima pabrėžti kultūrą, kuri yra susijusi su pirmaisiais gyventojais Amerikoje. Tai tie žmonės, kurie buvo pionieriai. One of my favorite authors is actually a Norwegian-American author, Rolvag, who wrote about the experience of Norwegian immigrants in the United States. Vienas iš mano mėgstamiausių autorių, tai yra Rolvagas. Jis yra Norvegijos kilęs amerikietis ir jisai rašo apie Norvegų patirtis, kuomet jie atvyko į Jungtinės Amerikos valstijas. And you asked about food. It's very, very hard to say with any specificity what is American cuisine, because American cuisine is made up of the cuisines of many countries. So pizza, tacos, bagels, just to name a few, are dishes that have been adopted by Americans. Jūs taip pat klausote apie maistą. Iš tiesų sunku pasakyti, kas konkretaus, sakykim, arba kas yra specifiško amerikietiško kultūroje, Amerikos būtent maisto kultūroje. Tai yra labai daug įtakų iš kitų šalių, tai galėtų būti pizza, tacos, dar kita. Kągi, dėkuoju Jums už pokalbį ir tikiuosi, kad skleisdama Amerikos kultūrą čia ir rengdama Amerikos kultūros pavasarį taip pat be galo mėgaujatės ir lietuviška kultūra ir lietuviškų pavasarių už lango. Dėkuoju Jums ir gražios dienos. Thank you very much.